Sakoma, kad noras smalsiai tyrinėti aplinkinį pasaulį įgimtas kiekvienai augančiai būtybei. Šią pačios prigimties dovaną sumaniai naudojasi Lietuvos mokyklų mokytojai. Išradingiausiai jau keletą metų netikėtomis mokymo formomis žadina vaikų smalsumą ir susilaukia aktyvaus atsako. Atradimo džiaugsmas – tas variklis, kuris išjudina, pažadina kūrybiškumą ir mokiniai noriau aktyviau mokosi. Projektas buvo sugalvotas vaikų ir buvo sugalvotas būtent todėl, kad vaikai turėjo gana mažą susidomėjimo pasaulio pažinimu, kas atrodo visiškai paradoksalu. Koksgi pasaulio pažinimas užsidarius klasėje, mokykloje, kai aplinkui Vilnių tiek daug gražios gamtos. Vaikai yra pradinukai, antrokai, trečiokai ir vaikų amžiui yra būdinga patiems viską pačiupinėti, pauostyti, patyrinėti. Ir tuomet jie geriau įsimena ir įsidėmi medžiagą. Vaikams šita tema jau pakankamai gerai išaiškinta. Ir kadangi mes pasaulio pažinimo pamokas darom tokias išplėstinės, pavyzdžiui, kai šiandien nuo ryto iki pietų, tai mes tą vieną temą galim išgvildenti iš visų pusių ir tikrai pilnavertiškai, nes vadovėliuose tai visos temos yra taip po truputį ir ten visko labai daug, bet visko labai po mažai ir dėl to vaikai neįsimena gerai. Mokytojai išvedė moksleivius iš įprastos pamokos rėmų, o kai kurie ir už mokyklos sienų džiaugiasi išaugusi mokinių aktyvumu, žingeidumu. Pasirodė, kad įvairūs bandymai, tyrinėjimai vaikams yra labai naudingi ir vaikai labai daug sužinojo ir parodė patys labai daug iniciatyvos. Na, projektas apima labai daug veiklų, tai apėmė ir vandens tyrimus, ir apėmė vaisių tyrimus, įvairius apie gamtą, ten paukščių, šitų gyvūnų garsus ir panašiai. Dabar šiandien mes išvažiavom į mišką, ieškoti įvairių ženklų, artimiau susipažinti su gamta, nes pasaulio pažinimas ir turėtų vykti kažkaip tai išeinant iš mokyklos ribų. Bet labiausiai patenkinti mokiniai. Kas nenorėtų pamokos, kuri labiausiai primena žaidimą? Na, kūrėm laužą be degtukų, tada darėm, ten maišėm visokius mišinius. Darom dramblio dantų pastą, kuri išauna paskui orą. Tampa viskas įdomiau, įdomiau mokytis, linksmumų daugiau ir viskas, procesas toks vyksta. Geras, ruošiamės konferencijom ir ten mokomus tos pėdsakus, kaip tyrinėti, kokie jie yra, kokių jie gyvūnų yra, tokius visokius dalykus. Vyresni moksleiviai ypač vertina atsiradusią aktyvesnio tarpusavio bendravimo galimybę. Pamokos vyksta šiek tiek kitaip, padeda vaikams susiburti ir susipendrauti visiem. Vaikai, kurie masto nuo popieriaus į erdvę, yra vaikai, kurie masto iš erdvės ant popieriaus, ar ne? Ir abiejų tipų vaikai yra įdomus, jos tiesiog įdomu pamatyti, kaip jie tai daro. Nu, tai vat mes darom puikiai, aš manau, kad puikiai sekasi. Berniukas, ne, pavadinkim, nu, kažkokia sunki situacija, vat, vaikas iškart buvo atkreipęs dėmesį, kad pastoviai liūdnas.
niekada nesišypso. Ir po reiškia 2 ar 3 mėnesių to bendravimo, bendradarbiavimo, nuotraukos jau paskutinių išleistuvių vaiko veidė plati šypsena. Lietuvos mokyklose trečius metus vykstantis kūrybinių partnerysčių projektas sukėlė kūrybiškų atradimų bangą daugiau nei 100 šalies mokyklų.